Mes nusipirkom tokią barbekinę ir čia jinai bus su dujom. Tai mes turim šiaip šašlikinę paprastą, bet kadangi mes gyvenam bute, tai mum baisu, kad išėjusiu lauką pradėjus kepti. Kaimynai nesupyktų dėl dūmų, nes vis dėl to, kai sudėsi ar malkas, ar anglis, ar kažką, tai bus labai daug dūmų. Tada važiuosim į parduotuvę apsipirkti, ką norim kept. Jo, burgerio, bandelių, visko, ir rytoj bandysim išsikepti. Ir tikiuos, kad bus gražus oras bent jau pusę dienos, kad spėtumėm išsikepti. Ir tada man jau nesvarbu, tegu lyja, nes dabar irgi va lyja. Čia, taip, dabar lyja. Tai va, tada. Rytoj išbandysim. Šiandien. Rytoj. Šiandien. Jeigu jau kažką norės, tai iškepka man to va. Pridarė bardaką ir sėdi laimingas. Nauja barbekinė. Palapinė? Čia medium. Čia large. Čia yra šiandien. Oh my god, tai jeigu čia medium, tai kas large? Aš jau turiu daug problemų. Dabarelė, atsidaryk magijos triuką. Nujunk ir nebėra barbekinės. Bandelės jau paruoštos. Čia mūsų burgerių mėsa, tai čia yra tiesiog jautiena. Ir kas viduj sumaišyta, tai svogūnas, oreganas, petražolė. Ir aišku, prieskoniai įvairiausi. Ir tada šiek tiek džiuvesėlių. Aš dedu tokius džiuvesėlius, vadinasi panko. Tai vienu žodžiu, man šitie džiuvesėliai daug labiau patinka. Kadangi dedu džiuvesėlių šiek tiek, į mėsą reikia ir truputėlį vandens spilt. Tai aš kalbu apie, skaitykim, kokius 4 šaukštus. O dabar, ko aš norėčiau, tai savo stiklinytės. Tiesiog pasidarysiu savo tokį spritzą vadinamą. Tai nekreipi dėmesio į mano plaukus. Aš juos išsiplojau ir leidau tiesiog patiems išdžiūt. Bet pasidarom kokteilį. Ne kokteilį, tiesiog pasidarysim vyną ir spraitą užsipilsiu. Aš turbūt atrodo kvailai, kad vieną pati sėdžiu ir darau vyno kokteilį. Nes Aleksas išėjo žaist krepšinį. Tai vienu žodžiu po to, kiek dabar valandų pažiūrėkim, dabar yra 2:20, po 2:20. Tai 7:30 mes esam užsisakę staliuką vienam bare. Tai varysim su keliais draugais susitikti. Tai aš turiu Blackberry's. Blackberry's. Oh my god. Prisimenat, buvo toks telefonas Blackberry? Ne? Man atrodo, būdavo. Ir aš jo labai labai norėdavau ir labai pavydėdavau, kas turi. Tik tai kieti žmonės turėdavo Blackberry. Aš tuo tarpu turėdavau nuo 30. Aš kerpu su plaukų kirpimo žirklėm. Žiūrėkit, butelis susikokusavęs, o aš ne. Man atrodo, man užteks tiek, kadangi aš šitą nenoriu, aš noriu tik taip paragauti. Tai aš visą laiką va šitaip vyną darau, iš tikrųjų, ar būtų baltas vynas, ar rožinis vynas, aš šiek tiek įsipilu to vyno. Ir tada ant viršaus. Aš tada ant viršaus užsipilu spraito. Priklauso iš tikrųjų, koks vynas. Jeigu vynas yra saldus, aš pilau gazuotą vandenį. Jeigu vynas sausas ir nėra to saldumo daug, tada pilau spraitą. Aš noriu spraito įpilt tik tam, kad duotam vynui šiek tiek gazuotumo, šiek tiek burbuliukų. Nes man gert paprastai vyną, ypač jeigu jis yra sausas, man labai nepatinka tas jausmas burnoj, kai taip išdžiovina tą tavo liežuvį, aš nekenčiu. Aš dar norėjau su jumis pasikalbėti, žinot, aš dabar to vyno įsipyliau, tai aš noriu su kamera šnekėtis, nes vienai pačiai atsisėsti ir gerti vyną tiesiog va taip tyloj. Būtų liūdna, ne? Tai aš žiūriu dabar į tą kamerą.
Ir negaliu nepastebėti tiesiog tų savo plaukų. Jeigu aš susimu į viršų savo plaukus, tai aš turiu vien tik rudus plaukus. Tai aš noriu tiesiog pasakyti vieną dalyką, paaiškint, kad aš savo plaukus atsiauginėju ne dėl to, kad aš noriu atsiauginti savo natūralią spalvą. Man mano natūrali spalva nepatinka. Man atrodo, kad jinai griežtina mano veidą. Mano veidas atrodo toks daug senesnis, daug vyresnis. Mano bruožai atrodo griežtesni. Tiesiog aš netrodau tokia švelni iš veido. Taip, suprantat, ką turiu omeny? O kai turėjau šviesius plaukus ir pasižiūriu nuotraukas, mano veidas tiesiog atrodė toks geresnis. Aš tokia pati atrodžiau tokia draugiškesnė, tokia mielesnė, nu man tiesiog taip atrodo pačiai. Tai turint tamsius plaukus, ir čia žinot, aš sėdžiu prie pat vat, šviesos labai ryškios, tai dar tuos plaukus išviesina šiek tiek. Bet kai aš esu, tarkim, paprastam apšvietime, tai mano plaukai atrodo labai, labai, labai tamsus. Ir dar žinot, kaip aš tas kontrastas su tais baltais galais. Tai man nepatinka, tiesiog man nepatinka ta spalva ir man galit sakyti, ką norit, aš tiesiog nemėgstu šitos spalvos, nemėgstu savo natūralios plaukų spalvos. Gal ant kito žmogaus atrodytų gerai, bet prie mano bruožų tiesiog netinka. Ir aš nesakau, kad man vat grinai labai tinka ta visiškai blondiniška, išdeginta, išbalinta spalva. Ne, aš to neturiu meni, tiesiog šviesesnė spalva. Norėjau tiesiog duoti ilgą pertrauką, kad juos pamaitin kaukiam, aliejukais, dar kažkom, tiesiog leisti jiem atsigauti be peroksido. Ir tie mano natūralūs plaukai, jie taip žvelga, pažiūrėkit, aš nežinau, ar per kamerą matos, bet matos, kad yra tokie sveiki plaukai. Dabar, ką aš planuoju, tai vis žiūrinėju nuotraukas įvairių kirpėjų čia Londone ir bandysiu susirasti kažkokį kirpėją, kuris labiau specializuojas į tą e-touch dažymą. Tai tokiam mažytėm srogeliam, nes aš noriu išviesint vėl šitą. Suliet šiek tiek. Kad nebūtų taip, kad dabar, kaip matot, tiesiog yra juoda, balta. Man iš tikrųjų, žinokit, vyno nereikia daug. Aš va tokias dvi taurės išgerčiau ir aš jau apsvaigusiu. Aš nesu ta, kuri gali pakelti labai daug alkoholio. Tai jo, aš galiu išbūt visą naktį, visą vakarą, aš išbūnu ir turbūt iki pat galo baliaus. Bet aš šiek tiek sukčiauju, aš negeriu, tarkim, žinot, jeigu visi geria šotais vadinamais čierkom, aš negeriu pilnos čierkos. O sakyti, negeriu iš visų, ne, negeriu pilnos čierkos, aš tik kartais pridedu prie lūpų, kartais išgeriu, kartais ne, nu, žinot. Ką man daryti, aš ne toks žmogus, kad galėčiau taip, op, užsiverčiau ir, žinot. Su amžium tu apskritai nebegali pakelti tiek, kiek galėjai gal anksčiau. Tiesiog, aš prisimenu, kai buvau, tarkim, kokių 20, 22, aš neturėdavau tokių pagirių, aš nesijausdavau taip prastai kitą dieną. Dabar, tarkim, kai jau suėjo nuo 25 metų turbūt tai prasidėjo, dabar jau aš be švesdama kažką, tarkim, pasiemus jau vyno į ranką, ar kas taip bebūtų. Aš jau pirmą gurkšnį atsigėru, tiesiog visas gyvenimas prabėgo prieš akis, kad maždaug kaip aš jausiuos rytoj. Ir aš labai stebiuos tom, bet yra žmonių, kurie gali gerti alkoholį ir kitą dieną jaustus normaliai. Aš kitą dieną, aš mirštu. Aš vos galiu telefoną į ranką pasiimti, kad išsikviesti maistą. Aš vos galiu tą padaryti. Aišku, yra buvę ir tokių stebuklų, kai kažkaip atsikėliau kitą dieną ir nebuvo tai bloga, bet čia būna tik labai labai retai ir žiūrint, ką geri. Dėl to aš dažnai privengiu baliukų. Tai žinokit, jeigu galvojat, kad aš čia labai esu tūsintoje didžiausia ir ten kiekvieną savaitgalį varau visur, kažkada tai būdavo, kai buvau jauna ir graži, dabar tik tai
Neringa. Galbūt taip pateikiu save dažnai per savo video, lyg aš būčiau to tokia, žinot, kompanijos siela, aš vis noriu varyti, tūsi, noriu šok, noriu butkutis. Dėktinė atėsi iš butelio tiesiog. Ne, žinokit, taip nėra. Aš esu iš tikrųjų labai didelė namisėda. Ir ypač, kai persikrūstėm čia, aš nematau nieko, tik namus. Ir aš dėl to nesiskundžiu. Aš esu iš tikrųjų labiau tokia intravertė. Man užtenka savos kompanijos. Ir savaitgalį aš susigalvoju, filmuoju video, susigalvoju kažką kitką pasidarau, einu tvarkytis pasileidus muziką, sugalvoju kažkokį tai patiekalą pagamint, kurio niekad nebandžiau išbandyti savo jėgas, ar tiesiog pasidaryti kažką, ką atidėliuoju, ar dar kažką. Tai nežinau, aš tiesiog pati sau prisigalvoju veiklos ir aš nesu tokia, kad man būtinai reikia, kad kažkas man vis palaikytų kompaniją. Aš tiesiog pripratus tiesiog savo kompaniją palaikyti. Aš nelabai mėgstu naujų žmonių, dėl ko aš neturiu daug draugų. Aš nesu tokia, kuriai reikia pastovaus bendravimo su kažkuo. Tiesiog aš toks žmogus, aš visą laiką tokia buvau ir nieko dėl to negaliu padaryti. Tai jo, aš tiesiog jaučiuos pati, aš neverkiu, nebijokiu, pati jaučiuos savo geriausią draugę. Kaip liūna, ką? Ir nežinau, ar čia tiesiog, kad mes su Aleksu jau 10 metų, vos nepasakau 12, iš kur tas 12? Nežinau, ar čia dėl to, ar dėl ko, aš net neįsivaizduoju. Aš einu, pabaigsiu savo vyną ir tada gal eisiu kažką, tuos plaukus gal šiek prasitiesinti ar kažką. Ir šiek tiek persirengti ir greičiausiai būsiu pasiruošus tada jau varyti į tą restoraną. Restoraną, paba, barą, ne? Ne, žinau. Mažiai. Labai mažiai kuris. Bet labai skanu, aš jau vaigiu, žinau, žiauris skanu. Kukurūzai. Aš labai užsinorėjau pasigamint deserto. Tai desertui aš gaminsiu tinginį. Tai esu pasiruošus plus dar ir vakarieniai jau šiek tiek ką darysiu. Mėsą bandau atšildyti irgi. Tai darysiu pyragą mėsos ir parodysiu, kaip gaminu, parodysiu visą receptą. Tikiuos dar nesu įrodžius YouTube'ai, nes tada būtų visiškas laiko švaistimas. Bet manau, esu dalinusis Instagram'e ir labai daug kas prašė recepto ir labai daug kas iš tikrųjų darė tą pyragą mėsos, kurį aš darysiu šiandien. Tai jo, daug kas siuntinėjo mano nuotraukas, kaip jiem gavosi ir aš labai džiaugiuosi visada, kai jūs pabandot mano receptą. Ypač jeigu dar patinka, tai iš vis atrodo nebereikalo parodžiau. Tai jo, šitas bus vėliau, o dabar aš tiesiog noriu pasidaryti tinginį. Tai aš planavau tinginį daryti jau 100 metų atgal. Bijau, kad mano gaidelio sausainiai nebūtų pasenę, nes aš juos nusipirkau turbūt prieš metus. Bet ar gaidelio sausainiai iš vis turi galiojimo laiką? Jaučiu gaidelio sausainius. Jeigu būtų zombių apokalipsė, galėtume veinti ir valgyti. Taip kaip tuos visus konservuotus dalykus, taip ir gaidelio sausainius. Aš tiesiog jį darau pačiu paprasčiausiu būdu. Tai tiesiog darau pagal savo mamą, kaip jinai darydavo, taip ir aš darau. Tikiuos, kad darau taip, kaip jinai. Aš taip įsivaizduoju, kad darau taip, kaip jinai. Tai aš tiesiog kakavos šiek tiek panaudosiu. Iš tikrųjų visi žino, kaip tą tinginį pasidaryti. Kiekvienas turi savo receptą, kaip jį pasidaryti. Kiti naudoja riešutus, kiek žinau, naudoja kartu pamaišyti su gaidelio sausainiais. Kiti naudoja razinas gali įmaišyti, kiti iš vis daro su varške, iš varškės tinginį, kiti daro su kondensuotu pienu, su rodudu ir taip toliau. O aš darau tiesiog paprasčiausiai sumaišius kakavą su cukru ir tada įpilu viską į pašildytą sviestą ir viskas. Tai man tinginys toks paprastas ir toks labiau tokios turtingos kakavos skonio man patinka labiausiai, negu kad visi tie su kondensuotais pienais ir taip toliau. Nes kiek esu ragavus, pati nesu darius, bet kiek esu ragavus su kondensuotu pienu maišytą tinginį, man visiškai ne tas. Ir galbūt dėl to, kad mano mama visą laiką vaikystėje padarydavo tą tinginį tokį su ta tokia
aitre kakava, su tokia stipria kakava. Ir kai tu valgai tą tinginį, tu jauti tokį stiprų skonį tą kakavos. Toks grinai, grinai šokoladinis tas tinginys gaunas. Ir man labai labai patinka. Aš esu valgius tinginį su kitokiais sausainiais, esu ragavus. Tai tenai, man atrodo, buvo gal selga sausainiai ar kažkokie visiškai negaidelio sausainiai. Ir atsiprašau, bet taip tinginio niokot negalima. Tiesiog man atrodo, kad jeigu darai tinginį su bet kuriais kitais sausainiais, o negaidelio sausainiais, tai jau čia yra netinginys. Ir man asmeniškai yra visiškai neskanu. Tai tie gaidelio sausainiai tiesiog prideda to tokio autentiško skonio. Ok, dabar belieka sumaišyti viską. Turim va tokį va dešrgalį. Tai aš jį įdėsiu į šaldytuvą. Ir lauksim, kol jis man sustings. Taip, tai mes važiuojam dabar į parduotuvę, nes aš prisiminiau apie savo gėlę. Nes, kaip nemalonu filmuot, kai šalia mašina sustoja. Oh, aš šiaip pagrindę turiu savo namuose vien tik netikras gėlės, plastikinės. Ir turiu vieną, kuri nėra plastikinė, bet aš ją prižiūriu taip, lyg būtų plastikinė. Tai man jinai jau po truputėlį, man atrodo, miršta. Ir mes dabar sugalvom nuvažiuoti, man reikia nusipirkt vazoną, kad tą gėlę persodint. Tai nusipirkau žemių ir bandysiu kažkaip užsiimti tais reikalais, nes aš asmeniškai aš nemoku gėlių prižiūrėti ir net neįsivaizduoju, kaip man seksis ją persodinti ir ar jinai man prigis, bet žiūrėsim, gal Aleksas padės kažkiek. Aleksai, pasisveikim, be žodžių. Neradom vazono, kokio aš norėjau, bet dabar važiuosim į kitą parduotuvę. Ir žiūrėsim, gal tenai išeis rast kažką. Bet aišku, aš neišėjau už parduotuvės visiškai be nieko. Tai nusipirkau truputėlį valymo priemonių. Alesas nusipirko blenderį. Ką ten blendinsi? Proteiną, šeikus. Proteiną. Jo, aš irgi gal pabandysiu iš tikrųjų. Kokiu nors tai. Nusipirksiu. Ne, aš tavo noriu panaudoti. Taip, tai nekreipkite dėmesio, kaip aš apsirengus ir kaip aš atrodau dabar. Buvau ką tik soliariumą iš tikrųjų irgi. Tik grįžom, iškart nuėjom į soliariumą. Dabar viskas susirinkom, parėjom namo. Tai vienu žodžiu, aš į soliariumą nevaikštau dažnai, bet einu tik tada, kai kažkokia proga tarkim yra. O šiaip, žinot, aš nepatariu niekam į soliariumą vaikščio, bla bla bla, žinot visi, kas gali atsitikti ir taip toliau. Nedarykit taip, kaip aš darau. Darykit protingai ir neikit į soliariumus. Na, aš turiu pasakyti, nes žinau, kad mano video žiūri ir jaunesnio amžiaus žmonės, žmogiukai. Tai žinokit, su soliariumais nereikia padauginti, okei? Okay? Iš vis reikėtų neiti. Paskaitykim, trys progos kokios būna per metus, kada aš einu į soliariumą šiek tiek. Tai vienu žmogu, nežinau, kodėl aš čia taip leisimus, bet žinau, kad soliariumas nėra gerai. Tai kaip matėm, nusipirkau tą blenderį, toliau ką norėjau parodyti. Čia yra tos šluostės tiesiog grindėm, kadangi mano labai pavargo ir reikėtų jau pasikeisti. Toliau aš pasiėmiau Lenor rutuliukų. Jūs žinot, aš labai mėgstu tuos ir aš esu per video sakius, kad aš mėgstu juos papilt be plaunant rūbus. Ir labai labai suteikia tokio ekstra kvapo. Ne vien, kad mėgštiklis, bet dar ir tas kartu dvigubą jėgą gaunas. Not mad, not mad at all. Oh my god, labai skaniai kvepia. Labai gerai kvepia, labai gerai pataikiau. Aš negaliu apsieiti be valymo priemonių. Tai pasiėmiau oro gaiviklį tokį. O tai kaip čia vyksta? Nesuprantu, čia kažką paspausti reikia. O, paspaudžiau, važiuojam. Nežinau, niekas čia nevažiuojama, nes neužvažiu nieko. A, o, Taip, tai, o, vaikeli, kaip kvepia, wow. Tai čia reikėjo tiesiog paspausti tą galą, tą mygtuką. Ir tada palaukti vieną minutę, kad tas skystis pradėtų
kristi apačiai ir kažkokiu būdu pradėtų kvepėti. Okay. Mm, žinok, kaip kvepia labai labai gaiviai, taip lyg arbūzais tokiais. Tai šitą aš manau padėsiu kažkur vonios kambary, tiesiog paslėpsiu kažkur, kad nesimatytų, nes jūs žinot, iš praeito mano tvarkymosi video, kad aš viską suslapstau, kad nesimatytų. Tai šitą aš labai labai blizgu, aš labai atsiprašau. Turiu atsiprašinėti dėl to, kad blizgu. Va, atėjo laikai. Nes kitaip, panama žmonės. O dėmė, tavo veidas kaip blizga, o dėmė. Labai, labai visiems įdomu tavo nuomonė. Šitą aš tiesiog paslėpsiu kažkur už gal savo tų gėlių puokštės. Ir kvepės man. Nes šiaip jis neatrodo labai reprezentatyviai, kad norėčiau laikyti ant parodos. Kaip jums mano prekės kol kas? Einam prie esmės, dėl ko aš ir važiavau į parduotuvę. Aš važiavau tik dėl vieno daikto, tai gėlių vazono. Ir kaip matot, nusipirkau ir dar, nes, nu, ar iš viskaitos, kad važiavai į parduotuvę, jeigu tik vieno daikto nusipirksiu. Aš nusipirkau pirmiausia savo gėliai maisto. Tokia esu negera gėlių mama, visiškai. Nusipirkau gėlę, aš ją išgelbėjau iš parduotuvės, nes jinai buvo karšta vasaros dieną padėta vidui, kur tamsu ten kažkokiam kampe numesta ir visa nuleipus matęs ir aš gal parsinešiu ją namo, aš ją auginsiu, jinai man žydės, užauks tokia ir parsinešiu namo ir jinai man nuleipus. Taip, ir vazonus, dėl ko ir važiavau parduotuvę, tai iš tai tokį nusipirkau. Nebuvo visiškai pasirinkimo, dėl to jis toks visiškai toks paprastas pilkos spalvos vazonas, nieko ypatingo. Ir kaip ir sakiau, nebuvo visiškai iš ko rinktis. Tai galvoju, pasimsiu šitą ir šitas yra, sakyčiau, gal net dvigubai didesnis negu mano praeitas. Tai dabar bus vietos mano tą gėlį, o ta gėlė tai yra tiesiog tokia palmė ir dar kažkokia. Kadangi gėlį nesuprantu, tai žinau tik, kad palmė yra. Ir jinai net netaip vadinas. Iš tiesiog vadinu palmė, nes taip panašiai atrodo. Tai va, nusipirkau žemės, nusipirkau maisto, nusipirkau vazoną ir bandysim išgelbėt savo gėlį. Nes man jas labai labai gaila. Aš čia pasižiūriu ją ir galvoju. Aš esu žvėris. Aš esu ne žmogus. Tai bandysiu persodinti ir tikėkimės, kad jinai man prigis. Ir jinai auks, didelė, gražutė, sveikutė. Mažiausiai priežiūros reikalaujantį gėlį ir aš ją sugebu numarinti. Nu, tiek ir norėjau papasakoti. Okei, tai bandom kažką daryti su tą gėlę. Tai aš čia turiu tą savo gėlytę, kuri miršta jau beveik. Štai šitaip jinai atrodo. Iš tikrųjų, tą palmę kaip ir nieko, bet šita matos jau jai nebepatinka ir plus žemė čia labai sūsa ir aš kad ir įpilu vandens, vis tiek ta žemė jau atrodo labai labai pasenus tokia. Tai mes turim naujo žemės. Kaip man įpilu čia? Nu, jeigu tokiais tempais čia man pilsis, tai nežinau, kas čia bus. Bet šita žemė daug geresnė. Man atrodo, jai patiks. Šiaip, jeigu mano tamprės praplyšusios, gali būti visko. Nes jom yra 30 metų. Žinot, aš kaip sakiau, aš visiškai nesuprantu, ką čia darau. Darau tiesiog taip, kaip aš įsivaizduoju. Jeigu aš būčiau gėlė, kaip man patiktų. Tai labai, labai gera žemė atrodo, tvirtai laikos. Ajajaj, gėda, nemoku gėlės įsodinti. Nu, bet žiūrėsim, jeigu prigys, aiškis kažką gerai padariau. Iš tikrųjų, aš noriu dar ir nukirpti nudžiūvusi lapelį. Okay, nenoriu per daug perlaistyti, nes ta žemė ir šiaip atrodo tokia labai drėgna. Tai paliksiu taip. Man atrodo viskas. Nu, žinokit, jeigu suveiks, tai gal net ir dar vieną gyvą gėlę nusipirksiu. Paliksiu dabar šiek tiek laukia pabūti. Šviesos šiek tiek pasisemti ir po to parsinešiu į vidų vėliau vakare. Tai, aš jums parodysiu, kaip pasidaryti tą mėsos pyragą. Labai ačiū, Aleksui, kad man viskas supjaustė.
Pirmiausia, aš įkaitinsiu aliejų, tada sudėsiu svogūną smulkiai supjaustytą, morką kubeliai supjaustytą ir susmulkintą česnaką. Kartu šiek tiek pakepinsiu, kad suminkštėtų. Pyragas bus tiesiog toks, kad papa čia tos visos daržovės, skaitykim, su mėsa, o ant viršaus bulvių košė ir sūris. Tai kol mano tos morkos svogūnas ir česnakas kepa, aš pasidarysiu tokį užpilą, tai man reikės tam užpilui. Jautienos kubelio, tai aš čia kol kas įdėjau 1,5, įdėsiu šiek tiek pomidorų pastos ir šiek tiek marmito. Man atrodo, jeigu neturit marmito ir bus be marmito, nebus labai didelė problema. Tiek. Dėsiu visko ir užpilsiu vandeniu, tai aš naudosiu gal 500 ml vandens verdančio. Aš čia naudojau 2 kubelius jautienos, bet man gavo šiek tiek per sūrį, bet aš žinau, kad man dar vandens reikės, nes aš iš daug mėsos čia viską darysiu. Tai dar praskėsiu šiek tiek šitą ir aš paliksiu dabar jį atokiau ir sudėsiu mėsą į tą keptuvę. Tai va, aš sudėjau tą jautieną į keptuvę, pakept, kol bus iškepę, va, tokios pulkos spalvos ir viskas. Ir toliau aš dar čia aišku pridėjau ir prieskonį, pridėjau pipirą, dėjau druskos, dėjau česnakinės druskos, nu vienžuori, kas jums patinka dar pridėti, pasūdyti šiek tiek. Bet irgi nereikia per daug persūdyti, nes reikia prisiminti tą, kad ant viršaus dar užpilsim po to štai šitą, tai kad nebūtų per daug sūrumo. Tai, dabar Alesas padarys mums bulvių košę, įdėsim truputėlį sviesto. Truputėlį pieno ir jo, ta bulvių košė eis ant viršaus to pyrago ir mano mėsa jau baigia iškepti irgi, tada aš pilsiu tą, net nežinau kaip čia pavadinti šitą, kaip čia pasivadintų? Šamarliaką. Šamarliaką? Kaimo virtuvėlė, va taip pavadinkim, supilam šamarliaką. Valėsis, čia kažkokį šamarliaką darys. Man atrodo, per daug vieno pupilį. Gerai, nieko nesakau. Aš iš tikrųjų paliksiu taip. Nėra jau taip ir sūriai. Jis čia man dar pagaruos, dar susigers į pačią mėsą. Labai skaniai susigeria tas šamarliakas. Aš nežinau, kaip pavadinti. Užpilas, va, buvo pavadinus iš pradžių gerai. Paliksiu šitaip ir gal aš paliksiu ant tokios silpnesnės ugnies truputėlį. Ir paliksiu burbuliuotis čia, kad truputėlį sutirštėtų ta mėsa, kad truputėlį išgaruotų tas skystis. 70, gal 80% vandens išgaravoma. Kadangi aš dar noriu šiek tiek, kad vandens būtų, tai aš įdėsiu viską į indą. Kadangi dėsiu į orkaitę, ir tenai man reikės, kad viršus apkeptų, kad sūris to pyrago išsilydyti ir apkeptų, tai aš nenoriu, kad tenai tiesiog sausio mėsa būtų indė. Taip, tai sudėjau lygiai gražiai mėsą pirmą ir dabar dėsim ant viršaus bulves. Turim tokį, nenoriu labai vartyti šio, bet taip atrodo. Ir dabar ant viršaus aš užbarstysiu sūrio, aš naudoju čedario sūrį. Dabar aš visą šitą dėsiu į orkaitę. Nežinau, kokio šitam temperatūrą gerinti. Viskas iškepta, tai beveik nesvarbu, kad iškeptų sūris. Aš turbūt dėsiu kažkur 180, čia pati sugalvojau, tikrai ne visus pasakė. Dėsiu į 180 laipsnių temperatūrą, man atrodo, tie laipsniai nelabai turi įtakos šiuo momentu, kadangi, kaip ir Alesas pasakė, čia viskas jau yra iškepta. Mums te reikia realiai, kad viršus tas apkeptų gražiai. Tai šitas pyragas skaniausias yra su virtom daržovėm. Tai nežinau, ar tai bebūtų virtos morkos, ar pupelės tos saugos. Ar vat, aš šiuo atveju virsiu brokolius. Ir man labai patinka brokoliai ir šiaip ar taip, tai
prie šito pyrago labiausiai va ir tinka. Kaip gražiai gavos, oh my god. Labai labai gražiai viršus iškepė. Ir tikiuosi, kad ne tik gražiai atrodo, bet ir geras skonis taip pat. Kaip ir sakiau, kai atpjausiu, neatrodys labai estetiškai, bet jo, kaip pastovi šiek tiek jis, jeigu aš leisčiau jam atšalt, gražiau pjautus pačios tos bulvės, viskas, bet dabar šiek tiek gausiu tokią košytę, bet nieko. Bet atrodo, tai man atrodo labai gerai. Tikras pyragas. Va, man dar čia yra bulvių, čia dar yra mėsos, tai aš dar vieną darysiu tuoj. Labai gerai. Neturiu prie ko prikipti. Tai labai dėkuoju, kad žiūrėjot šitą mano video. Dar vieną vlogą blemba, nu, vienu žodžiu. Aš kažinu, aš vis dar moku makiažą daryti savo. Neprisimenu, kada dariau makiažą. Tai vienu žodžiu, aš prižadu, kad ateity aš tikrai sukursiu kažkokį tai video su makiažu. Bet jo, dabar įsivažiavau su tais vlogais, nežinau, kas daros. Tai bet kokiu atveju tikiuosi, kad video neprailgo ir susitiksim kitam. Nepamirškit pasiekti manęs Instagram'e taip pat. Aš jau su ten laukiu, aš visą laiką stengiuosi visiem atrašyt. Ir pavadinimas mano Instagram'o yra bomb2makeupxx. Tai vat viskas, nepamirškit like, nepamirškit subscribe, nes man nebedaug beliko iki 16 tūkstančių. Jau bandau surinkti 16 tūkstančių turbūt metus laiko. Tai jo, viskas. Išeinu. Like, subscribe ir bye.